Žodžiu, šiaip netaip susigalvau, kur pasidėti jūs, kad matytumėt mane. Aš dabar stoviu šalia mokyklos ir laukiu, kol Matui pasibaigs pamokos. Jisai šiandien bus šiek tiek trumpiau pamokose, nes jam nebus ten, žodžiu, tos pamokyklinės veiklos kaip ir. Aš ne per seniausiai grįžau ir radau, buvo draugas paėmęs siuntinį, kuris atėjo iš Eisos. Aš jums tiesą sakant nepasakau, bet aš dabar intensyviai ieškau kokio sporto kelnių ir niekaip nerandu, todėl užsisakiau iš Eisos tiesiog 4 skirtingas kelnes. Kadangi man grąžinimas yra nemokamas, tai aš tiesiog netinkamas kelnes grąžinsiu atgal. Ir aš gal jums iš karto parodysiu, tas kelnes, kaip jos atrodo. Tai šitas būtų kelnes iš Reebok. Niekada nesu pirkus kelnių iš Reebok, bet pasižiūrėsim, tikiuosi, kad šita guma nebus man per plati, nes man labai dažnai būna, kad guma būna per plati ir nekabo. Tai jos atrodo štai taip, tokios atrodo iš tikrųjų paprastos, bet kas man jose patinka, čia yra šiek tiek permatoma, bet ne visiškai, tokios detalės. Ir apačioje taip pat yra permatoma ir čia eina tokia detalė ir aš kaip kiek matau, kiek aš dabar čia ne ant savęs kol kas, bet taip kiek matau, tai jos turėtų būti tikrai labai gero ilgio. Čia bus iš pumos, jau matau. Štai pumos kelnes. Irgi netrodo ilgos, kas yra tikrai labai gerai ir kas man ir tiesą sakant stebina, nes man atrodo visos kelnes man, kad aš nerasiu niekada kelnių, kurios man būtų gero ilgio. Bet šios kelnes atrodo visiškai, iš tikrųjų jos yra paprastos, be jokių čia siūlių, be nieko. Čia taip paprastai susiūtos, tik tai yra ta ženkliukas toks pumos ir guma, kas man žiauriai patinka. Tada vėl dar vienas kelnes iš pumos. Žiauriai faina medžiaga. Ir iš tikrųjų labai skiriasi medžiaga nuo tų prieš tai, kur rodžiau kelnių. Visiškai kita medžiaga, tai prasme, tokia jinai šita kieta tokia. Ir pumo ženkliukas yra čia. Ir labai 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 gražiai atrodo. Ir guma čia prieki. Eina va tai va. Ir žiūrėsim, kaip atrodo šiaip. Ir paskutinės kelnės būtų iš Nike. Tokie ant žodžio nugara. Taip eina. Priekis. Toks. Nike ženkliukas. Štai. Iš tikrųjų, žiūri gerai atrodo kelnes. Visos labai gerai atrodo, tik tai žiūrėsim dabar, kurios man tiks dėvėti. Tokias kelnes. Gal parodysiu, aš jums nusfilmuosiu, kaip aš jam atrodo, pažiūrėsim. Nežinau, kiek jūs matysit, tiesą sakant, galbūt, kad nesmatysit ant tų visų raštų. Bet Nike kelnes atrodo štai taip. Tokios tikrai aukšto liemenio. Ir nugaroje atrodo štai taip. Čia aišku, nieko nesimato iš tikrųjų, bet jos atrodo štai taip. Visai neblogos kelnytės. Žiūrėsim, matosimės dabar kitas. Aš nežinau, ar jūs matote, nes apšvietimas nėra labai geras, bet šios kelnes, čia yra Reebok beje, jos turi tokius, štai, tokias medžiagas. Štai. Ir atrodo tikrai labai fainai. Štai kaip atrodo pumos kelnes. Aš nežinau, ar jūs gerai matot. Parodysiu, gal jums prieš šviesą. Čia yra tokia guma, kuri eina vatyva žemiau bambos. Iš tikrųjų, man nelabai patinka, kad neina žemiau bambos. Jis man norėtųsi, kad būtų aukščiau bambos. Paskutinės kelnes yra irgi iš pumos. Man čia keistai labai pastaro, kai einu. Atrodo, kad čia būtų, nežinau, žodžiu. Ir tas pumo ženklas. Tai kągi, vėl sveikinuosi su jumis, šiandien yra trečiadienis ir paskutinį kartą su jumis kalbėjau už vakar atrodo. Grįžau iš mokyklos šiandien šiek tiek vėliau, tiesąkant, buvau dar užsukusi į batų parduotuvę ir nupirkau Matui naujus batus. Aš jis pirkau su nuolaida, jie kainavo ir 50 eurų, aš už juos sumokėjau 30, nes
Stengiasi, matai, dabar kažkokius tai pigesnius šiek tiek batus pirkti, bet ne pačius pigiausius, nes jisai žaidžia kiekvieną dieną mokykloje futbolą ir aš jam, kad ir kiek batų pirkčiau, jisai visus juos sugadina, nutrožia priekius visus, aš nežinau, kaip jam pasiseka, aš realiai netgi pas jį nutrūksta. Nežinau, ką daryti, kokius batus pirkti. Parašykite komentaruose, ar jums būna, kas turite vaikų, kad ateina toks laikotarpis pas vaiką, kad vaikas, kad ir kokius tu batus bepirktum per savaitę ar per dvi savaites juos sunešioja. Pas matom, anksčiau taip niekada nebūdavo, ta prasme, jisai nesunešiodavo niekada tai batų greitai ir dabar, kad ir kokius batus aš jam pirkčiau, jisai juos labai greit sunešioja. Žodžiu. Kuo toliau, tuo geriau važiuoju su mašina ir galiu įsisukti tikrai iš įvairiausių situacijų. Ir aš labai džiugiuosi, kad aš turiu galimybę kiekvieną dieną mokintis vairuoti ir aš vairuoju dabar ne dėl to, kad aš tinginė pasidariau, nors man jau baisu iš tikrųjų dar tinginė pasidaryti nuo to vairavimo, nes aš anksčiau visur su dviračiu šalta, nešalta, su dviračiu tiesiog važiuodavau, nes neturėdavau kitos galimybės, bet tas tave padaro judresniu, o dabar, kai aš galiu vairuoti mašiną, aš ir dar plus aš noriu kuo daugiau vairuoti tą mašiną, kad aš kuo greičiau be jokio tenai susikaupimo labai didžiulio kažkokio tai ar susitelkimo būtent į tą vairavimą galėčiau vairuoti automatiškai ir dėl to aš sakau, dabar labai labai daug vairuoju, kiekvieną dieną galima sakyti ir matai netgi iš mokyklos pasiemu, nors galėčiau šį pasimti pėsčiomis iš mokyklos, nes oras yra puikus, bet aš jį pasiemu su mašina būtent, kad tą kelią pravažiuoti kuo daugiau. Tai va, o šiaip kokių pas mane naujienų yra, aš rytoj neįsiu mokyklą, nes rytoj turiu iš pačio ryto važiuoti į, nu kaip iš pačio ryto, po 17 turiu būti darbo biržoje, nes aš būtent per darbo biržą ieškau specialybėj vietos. Čia yra taip, kad tu, jeigu tu nedirbi ir jeigu tu esi išėjęs pats iš darbo, tau nieks nemoka draudimo. Tu turi draudimo mokėtis pats. Ir tik tokiu atveju gali tu sulaukti iš miesto, kad tau apmokės draudimą, jeigu tu arba susirasi darbą, arba susirasi specialybę, arba eisi, tarkim, eisi mokyklą mokintis, arba baigti mokslus, jeigu tau reikia, tu gali čia ir tau darbo birža apmoka tos mokslus ir tu esi automatiškai jau apdraustas. Tai aš, kadangi taip ar taip ieškausi dabar po truputį to specialybės vietos, aš ieškau, tarsime, fotografės, todėl aš einu į darbo biržą ir tenai man, mano ta patarėja kaip ir, man padės susirasti tą specialybę. Ir aš automatiškai, jeigu viskas bus gerai, būsiu užregistruota į darbo biržą ir mano draudimas bus apmokėtas. Dėl ko aš tikrųjų labai apsidžiaugčiau, nes draudimą reikia mokėti 130 eurų į mėnesį pačiam, jeigu tu nedirbi ir nesimokai, specialybės nesilaikai tuo metu, nesimokini tuo metu, tai tu turi pats mokėti ir aš labai tikiuosi, kad man suras specialybę, kurią galėsiu mokintis, kuri man patiks. Po darbo biržos mes draugų nusprendėme važiuoti į tokį japonišką ar kinietišką, ten, žodžiu, aziečių restoraną pavalgyti. Ir tada turėsiu važiuoti į vairavimo mokyklą, nes ten dar porą parašų reikia padėti galutinių. Ir viskas. Ir tada bus mano reikalai visi kaip ir baigti. Penktadienį man pamokos nebus vokiečių kalbos. Beje, kalbant apie vokiečių kalbą, šitie kursai yra tikrai labai labai sunkus. Ir tiesą sakant, labai labai daug aš nesuprantu, nes tai yra tikrai aukšto lygio pamokos, ta prasme, aukšto lygio informacija, kurią tu žinoma su laiku tiesiog priėmi save kažkokiu būdu, bet yra iš pradžių labai sunku ir šiandien tikrai buvo momentų, kada aš nieko nesupratau ir man atrodo, kad aš ne vienintelė tokia buvau. Dėl klasiokų, su klasiokais jau esu šiek tiek pabendravusi, aišku, klasiokai skiriasi nuo mano senųjų klasiokų ir kažkaip nesijaučia, kad jie būtų labai atviri, bet yra tokių, kurie yra atviri, yra tokių, kurie yra uždaresni, kurie tik tai gal tos draugystės neieško, kažkokios tai tarp nenori susidraugauti ten su kitais, ar kuriems visiškai gal nerūpi, ten jie domis tik tai
jiems, juos domina tik tai, tai, kad jie nori mokintis tą vokiečių kalbą ir viskas. Bet yra žmonių, kurie yra tikrai šilti ir žiūrėsim, gal susipendrausim, nors žiūrėsim, kaip man seksis tuose kursuose. Aš žinoma nesiekiu jokio egzamino ten išlaikymo, nes aš tiesą sakant, man jo nereikia. Egzaminą privalo laikyti tik tai tie, kurie tikrai nori studijuoti arba ten aukštesnio lygio kažkokį darbą dirbti. Kažkokia profesija, pagal savo aukštesnio lygio profesiją nori kažką dirbti. Aš kadangi man nėra privalu turėti C1 sertifikato, nes specialybė dažniausiai užtenka B2 sertifikato, bet tą visą informaciją, žinoma, aš turėsiu jau savyje ir aš jau išmoksiu tikrai daug naujų dalykų ir aš net nežinau, ar aš laikysiu egzaminą, jeigu matysiu, kad man gerai sekasi, žinoma, laikysiu tą egzaminą, bet aš nesu dabar susitelkusi į tą, tai, kad aš man būtinai reikia išlaikyti tą egzaminą, nes netgi mūsų mokytoja sakė, kad mūsų tikslas yra ne egzaminas būtent, o kelias, kurį mes nueisim link jo. Ir jinai netgi yra pabrėžusi, kad ne visiems reikia to egzamino ir tas sertifikatas nėra visiems reikalingas. Tai va, tokie paplepėjimai. Einu dabar sugalvosiu, ką padaryti vakarienį. Oras yra nuostabus, aš tikiuosi, kad ir pas jūs geras oras Lietuvoje, ar kuris man žiūrite iš kokios šalies. Tikiuosi, kad jums nenusibos tokie, kaip sako anglai, small talk, mažas tokios kalbos, galbūt nelabai reikšmingos. Bet aš sakau, aš pasiniu metu nelabai turiu ką ir pafilmuoti, o jeigu ir kažką tai veikiu, nežinau kodėl, bet man neišeina įsitraukti telefoną ir taip viską filmuoti, ką aš veikiu. Kažkaip tiesiog taip yra. Gerai, viskas, baigiu čia su jumis plepėti. Dabar pagalvosiu gerai, ar man važiuoti apsipirkti, ar man vis dėlto kažką sugalvoti, padaryti, valgyti iš to, ką aš jau turiu. Iš tikrųjų gerai būtų. Ir kaip ir viskas. Dabar atsisveikinu su jumis jau. Ir iki kito karto. Žiūrėkit, mes esam dabar japonų ar kiniečių, čia nežinau, atiečių restorane. Kaip fainai padaryta čia viskas. Žiauriai gražu. Einam ieško dabar vietos. Žiūrėkit vaikam, kampelis padarytas, kad žaisti. Čia tokia uždaresnė vieta, bet žiauriai gražiai atrodo. Wow. Oh my god. Žiūrėkit, kiek čia vietos, ta prasme. Kuk mal, vyvil plats, kiekit. Apvalus stalas. Aš jaučiuosi tik į kolidoriuose kokiuose. Wow. Kuk mal, vidas jie ausyt. Man atrodo, aš noriu sėdėti ten, kur saulė šviečia. Kažkaip norisi saulutės. Aš tokių net gal pas save namuose norėčiau tokių kaip paveikslų šviečiančių.
Žiauriai gražiai atrodo. Wow. Mes įdėsim čia. Mėgtės tu hie? Tai aš jau prisikrovau pilną lėkštę, čia bus žuvies, čia yra, man atrodo, apkeptos tos krevetės, apkeptos daržovės ir žuvies filė, makaronai, čia tie čipsai ir šiek tiek žalių daržovių pasiėmiau, žodžiu, čia kadangi aš mėsos nebenoriu, tai pasiėmiau tik tai žuvį ir daržovę ir susakiau dar arbatos, štai tokios. Dar atėjo eilė sušiams. Čia pasiėmiau keletą. Nuo draugas pasiėmė deserto. Pažiūrėkit, pažiūrėkit, kokie žiedeliai išaugo iš mano šio augalo. O ir dar jų čia, tiesąkant, nemažai turėtų būti tų žiedelių. Kai aš išvažiavau sportuoti, o tai buvo apie 50-10, jų dar nebuvo, jie dar nebuvo įsiskleidę, bet va dabar grįžau ir žiūriu, kad jau du žiedeliai įsiskleidė ir trečias greitai skleisis. Štai,